kiek čia jie užtruko. Kur jie taip ilgai, gal einam pažiūrėt? Gal einam pažiūrėtum, tai. Einam pažiūrėtum. Na, hakeriai, kaip jums sekas tel? Kur jie dingo, reikėtų paieško. Buvo, tu gali nešviesti veidą. Kur jūs? Dislėdė. Ką tu čia išbūt darai? Ai, našku. Kur jūs? Tikrai, kad ne čia. Gal čia vis iš tą kėdą įtraukit, bram? Į kompą gali įtraukit. Ai, reikia, tu mišinė, filmas koks. Mano broli irgi į kompą buvo įtraukit. Tai gal rimtai įtraukit? Kažkas. Žygi. Jie viduje. Sveikas, Mindė. Ką iki, mėgi, šiek čia tokia problemėlė nutiko, mūsų draugus įtraukė į kompiuterį, gal žinai, kaip juos ištraukti? Pala. Hei, pabandyti jung kompą? Jungtas, man atrodo, jo, jungtas. Ar čia? F10? Niekas neveikia. Da. Niekas, žinok, Mindė, tikrai neveikia. Pas tave, į tavo dirbtuves? Gerai. Tuoj būsim. Viso. Linkėjimai, man. Sakė Mindė, kad turim nuvežt į jo gamyklas kompą. Tai jis gal padėtų mums įsitvarkyti iš traukus draugus. Tai ordai. Aš jau buvau, va. Gerai. Ta visa kompa. Eik tu, aš jūsų jau net nepažįstu, kad čia mane storiu vadina, o aš viską, kad čia padariau. Ir kad čia ir Mindėj paskambinau ir... Nu, tik Mindėj paskambinau, nu bet... Ai, žodžiu. Thank you.
Vabalai, ką buvo, draugelis? Rokai, ten jau, ten aš. Žaima savo. Bet laikai žemė. Labalai, žemė.